Gerai. Sėskitės, mylėjai. Štai taip šiltai su mokiniais pasisveikina istorijos ir etikos mokytojas Algis Bitautas. Pedagogas sako per 8 darbo metus supratęs, svarbiausia ne vien suteikti moksleiviams žinių, bet ugdyti juos kaip asmenybės. Man ten nesvarbu, ar mokinys turės 10, ar 5, ar 6, bet jeigu tas mano mokinys užaugęs, eidamas gatvę su manim pasisveikins, bus paslaugus vyresnio amžiaus žmonėms, tai man yra didžiausias pasiekimas, nes aš būtent formuoju žmogų kaip asmenybę. 31 mokytojas profesinį kelią pradėjo kaip istorikas, bet jau netrukus pro gimnazijos mokiniams pradėjo dėstyti ne vien istoriją, bet ir etiką. Etika, ai, tai kas čia tokio, čia dar eilinė pamoka, kuri traukta į tvarkaraštį ir panašiai. Tai man tas iššūkis labai patiko, na ir aš stengiuosi būtent šituo dalyku sudominti. Žodžiu, man net vietomis kartais pajokauju įdomiau negu pati istorija, nes istorija jau man nusibodo. Algis Bitautas šiais metais tapo inovatyviausių socialinių dalykų mokytoju. Per etikos pamokas taip pat filmus labai dažnai naudoju, kadangi moralės tema, tolerancijos ir kitomis labai daug yra tos medžiagos. Tai mes pasižiūrim siužetą, tuomet diskutuojam, kalbamės, ką mes išvydom ir panašiai. Algis Bitautas prisimena, noras mokyti vaikus atsirado tik studijuojant 4 kurse. Mokytojų vyras pradėjo dirbti Vilniaus licėjuje. Ten įgyjęs patirties nusprendė, kad nori mokyti mažiau motivuotus vaikus. Tie pedagogai, kurie labai didžiuojasi tuom, tai nėra ten ko didžiuotis, kai tu dirbi su motyvuotu vaiku. O tu pamėgink su mano, reiškia, 8, kurie visiškai nemotyvuoti kažką padaryti. Vilnietis atvirauja, per 8 darbo metus išmokęs suprasti mokinius. Iškart pastebi, kai vaikas meluoja, nori pasidžiaugti ar jaučiasi blogai. Vienas pagrindinių mokytojo tikslų – užkirsti kelią patyčioms. Visą laiką paklausiu vaiko, ar tu nori man pasisakyti kažką, reiškia, pasipasakoti. Tai jeigu jisai išsipasakoja, vadinasi, jis tavim pasitikė. Ir mes tada sutarim, ar aš išviesiu šitą dalyką, ar liks tik tarp mūsų, ar palauksime ir panašiai. Taip jau išėjo, kad jaunas mokytojas dirba mokykloje, kurioje mokėsi ir pats. Keletas jo mokytojų dabar tapę kolegomis. Vis tiek aš jau atėjau po tam tikro laikotarpio, kuomet jau ir pats įgyjęs daug patirties, tai daug kur galėčiau dar ir savo mokytus pamokyti, manyčiau. Mokytojas atvirauja, kad dauguma mokinių su juo bendrauja kaip su draugu, o jo pamokų nepraleidžia net didžiausių nenuoramos. Reporterė Sandra Kindiuk, Vilnius.